Šarūnai, su kokia mintim važiuoti olimpinės žaidynės? Nieko, mintis taip paprastas, stengtis pasiruošti kuo geriau pirmom rungtynėm su Argentina ir kuo geriau sužaisti. Nu, ir, aišku, stengtis išlošti ir nuo to, kaip sakant, viskas prasidės. Nu, pirmos rungtynės joms svarbės, tokios labai svarbės specifinės, bet su jom olimpiada nei prasidės, nei pasibaigs. Taip jau. Prasidės, aišku, bet ne pasibaigs. Ar Argentina yra iš tų komandų, kurią nugalėti reikia žaisti savo geriausią krepšinį? Na, gera komanda yra viena iš elitinių komandų pasaulio, jau daug metų tam elitėje yra. Ir aišku, kad turėsim sužaisti labai geras rungtynės, kad jos aprašys. Aš jau kaip po Venezuelos pavyko išlaikyti formą, jinai pagerėjo kažkaip, jie išlaikė tokią pačią pagal kontrolę. Sunku pasakyti, iš tikrųjų tai labai sunku, kodėl Venezuelos kažkaip buvo. Nes vėl iš naujo reikėjo, kaip sakant, įeiti tą ritmą ir taip toliau, bet aš galvoju, kad šiai dienai mes esam geresni negu tie, kurie buvo Venezuelai. Bet, aišku, ir varžovai yra jau tikrai žymiai stipresni, taip kad mums tikrai reikės žaisti dar geriau negu esam dabar ir negu buvom Venezuelai ir kovoti iš paskutinių ir po truputį skint pergalės. Karakase po paskutinių rungtynių sakėt, kad dar tolokai iki olimpinių žaidynių, kad dar jos nėra ketvirtos, nes dar neartėjo. Dabar jau atėjo tas laikas. Atėjo. Į lėktuvą bent jau įsėsiu, kaip toliau bus, nežinau. Nu, malonu, man tai tikrai tas jausmas vėl bus sugrįžti olimpinį kaimelį, tikrai labai malonus. Ir laukiu to, aišku, tai buvo visos vasaros tikslas, ane, tiek, vis tiek jau čia tų mėnesių praėjo treniruočių daug. Ir tikrai malonu, kad važiuoju į tą Londoną. Ar reikėjo patarimų komandos draugams, kurie dar nėra žaidę olimpinėse žaidynėse? Ar čia jokio skirtumo? Niekas. Visiems viskas aišku, daugiau mažiau ką ten. Nieko ten nelabai jau patarsiu. Pasirašėte jau sutartį, geriausiai apsisprendėte, kodėl buvo toks sprendimas, kodėl būtent Barcelona? Tai buvo daugiau man krepšinio sprendimas. Norėjau vis tiek žaisti tokiam klube kaip Barcelona. Norėjau dirbti su Čiavi Paskualiu, norėjau žaisti Ispanijos lygoj. Tai buvo pagrindiniai faktoriai. Aišku, tik tai pliusai, kad žinau miestą, kad turiu daug draugų, kad žinau klubą, kad žinau personalą, tam sakyti staffą. Tai buvo tik tai pliusai, bet tai daugiausia buvo krepšinio sprendimas. Ir negazina tai, kad ten vienas plus vienas, kad nėra dviejų garantuotų metų, ar pačiam taip geriau? Ne, tai kad žinai, kai tau 36 metai, nieks ten po tais metais nelabai išvaistosi. Dabar jau vis laiką sakiau, kad eisiu nuo metų į metus ir klubas kažkaip net nebuvo čia, kad ar reikalau dviejų metų iš klubo kažką tokį. Sakau, jau per daug metų, kad kas nors dalintų tuos ilgalaikius kontraktus.